Taigi, pasivaikščiosim, turiu tokius dalykus, jeigu kam įdomu dėl fotoaparatų, tai mano naujasis Canon R50, jau turiu kokį gal pusmetį gerą, bijau sumeluoti, nu panašiai gal pavasarį pirkau, tai vat ir turiu Canoną, kurį jau įsigiau gal 11 ar ten 12 metais, bijau tiksliai irgi sumeluoti, bet jam jau, nu, gerų 11 metų. Tai vat ir jeigu čia kam klausimas, ar verta pataupyti nusipirkti senuką kokį, ar pirkti naujausią, tai aišku, naujausias visada turės ten geresnės funkcijas, galingesnį procesą ir taip toliau, bet iš esmės ar pagerėja kokybė. Tai taip, kokybė šito senesnio truputėlį raiška yra nuotraukų mažesnė šiek tiek. Šito nauja yra 6400 pikselių, o šito dabar bijau sumeluoti ant 5300, berods ant 3800, nu vienu žodžiu, tiksliau video montuojant patikslinti specifikaciją. Tai truputėlį mažiau, bet pagal šio laikinius laikus, tai vis tiek viršė visą tą HD kokybę ir taip toliau, tai vis tiek atitinka tas Canonukas EOS 600D. Ir jie yra pakankamai nebrangus, su kitiniu objektyvu galima nupirkti nu 150, už 200, už 205 eurų, priklausomai nuo būklės. Tai jie yra tikrai nebrangus, nes, pažiūrėjau, šitą aš praktiškai gal 1000 eurų sumokėjau, dabar iš kur jie biškiai yra atpigę, gal apie 800 eurų kainuoja. Bet skirtumas yra didelis, todėl kaip pradedančiam fotografui, tai praktiškai net ir va toks senesnis variantas, jisai pakankamai pasibandymui tikrai tiks. Tai va, ir dabar pabandysiu aš padaryti keletą nuotraukų, dabar toks yra pavakarys, kaip matot, saulė tai pusėje leidžiasi. Tai va, tiesiog išbandysiu fotoaparatus ant panašių režimų ir tiesiog pabandysiu padaryti keletą kadrų. Fotkinsiu ant automatinio režimo, ant 18 reikšmės, nu ir pavyzdžiui, va, taip. Ir bandau kitą fotoaparatą, pirmą kartą kažkaip iškart su dviem fotoaparatais dirbu, tai niekad kažkaip nereikėjo tai bandyti, tai dabar gerai. Bandom šitą, reikšmė 18, galim irgi įsijungti ekraną ir taip, nu va, aišku, kaip matėt, masto ilgiau, nu pabandysiu dar padaryti antrą kadrą, taip, telpa traktoriai, telpa šiltnamis, nelabai supranta, ką fokusuoti, gal reikia. Tai vat, tai fotkinat automato. Nu ir dabar vėl Canonas R50. Opa, nu šitas aišku labai greit pagauna. Manau, jeigu fotkintam kažkokio pusiau automatinio, ne automatinio, pusiau manualinio režimo, tai būtų gal greičiau, nes mažiau tiesiog vargas su fokusavimu būtų ir panašiai. Taip, dabar pabandykim kažką irgi pofotkinti. Pabandykim į tą pusę pastatėlį, va. Opa. Nu ir dar antrą ką dar padarysiu iš kart, kad labai nevarkt, nu gerai. Ir dabar bandom Canonas. Taip, 600D. Nu va, čia objektas aiškesnis, fotkina daug greičiau. Tada pabandykim vėl kur nors paeit kiton vieton. Pabandykim į šitą pusę smėlio krūva yra. Taip, Canonas. Balta daug sniego. Tai kitas iki jam sunkiau susifokusuoti. Nu vat.
Kaip matot, Canon'as R50 dirba daug greičiau. Bandom pabrist per sniegutį kokį ir pasižiūrėsiu, ką aš galiu tokio įdomesnio, gražesnio nufotkinti. Aišku, jau dabar saulė leidžias, pats pikas buvo prieš porą valandų fotkinimo gražesnis. Bet tarkim, pabandykim dar iš arti prieinu ir matom tokį sniegutį per kokių 30 cm. Kadagio šakos, gerai, dublis antras. Kaip minėjau, fotkinu viską ant automatinio režimo, vien tam, kad tiesiog pažiūrėt, kaip dirba. Nu va, ir Canon'as R50. Kaip matom, fotkina greitai. Dabar pabandykim dar pafotkint. Pabandykim prisi, tarkim, net nežinau, irgi ant 18 viską bandom. Ar ant 24 kokių. Gerai, 24 nusitačiau. Čia R50. Hop. Hop. Ir dabar paimsim šitą ant 24 ir irgi pabandysim kažką panašaus. Nu. Nu, vat automatika visgi naujesnio. Bet labai bus įdomu pamatyti kokybę, kaip realiai. Aišku, fokusavimas biškį lėtesnis. Gerai, pabandykim čia. Dedu 18, 18. Gerai, bandom fotkin. Opa, su 600-uoju. Nu ir dar išbandymui. Va, dabar išit. Op. Ir dabar bandom šitą. Op. Op. Nu. Nu jo. R50 fotkina daug greičiau. Nu va, senas Golfas trečias. Pabandykim kažką gražaus išgauti. Op. Op, aišku, mano šešėlis krenta ant mašinas. Tai grožio nepriduoda. A dabar su R50-uoju. Op. Nu, daug greičiau dirba. Na ir dabar pabandykim nufotkinti tą pušyną ir į tą pusę. Taigi. Opa. Šitą pušiną. Ir į tą pusę. Iškiu, iš tos pusės biškis saulytė ateina. Ir pabandykim taip. O. Labai gražu. Nu ir dabar bandom su 600-uoju. Tai
Vienas pušynas. Antras pušynas. Kažkur panašiai ten. Ir pabandom namus. Opa. Nu, labai fantastiškai fotkina. Tai nu, dabar pabandykim dar. Opa. Ir dar įdomumui su 50-uoju. Opa. Nu va. Nu ką, tam kartu tiek. Dabar keliaujam namo. Įsikelsim nuotraukas į kompą ir pabandysim pasižiūrėti, kokios nuotraukos gavosi.